nieko nematėt. Į mus visur randa. Mano draugė Greta nuo jos bėgo ir nepastebėjo mašinos. Bet į manęs nepagaus. Aš gyvenu keistame name, pilname visokiausių keistuolių. Mano tėvai išvažiavo į užsienį, todėl mane paliko čia namo komendantį prižiūrėti. Jos visi čia bijo kaip velnio. Kas čia galų galim? Kas čia dabar mano žolyte? Kas čia dabar tas... Palauk, tau, aš tau duosiu, galų galim. Tai čia galų galim. Tai buvo žymus advokatas, kuriam pralaimėjus svarbę bylą, šiek tiek sutriko nervai. Jis atvažiavo čia pailsėti, bet, manau, dar labiau pakenkė sau. Kas pamatytų Tomą, pagalvotų, kad jis iš turnyno. Bet iš tikrųjų jis tik tobulina žvejybos įgūdžius. Tai ko prie neries neini? Tai kad sliekų neturi. Kaip darbe? Mergos galų galė, gali teit vieną kartą miegot? Kiek jau valandų, greitai marš galų galė vieną kartą, marš! Ji mums perdėtai rūpinasi, nes gyvename čia be tėvų ir be artimųjų. Net į miestą neišleidžia, laiko čia šitam kieme uždarytas. Todėl ir nusprendėme iš čia bėgti. Nuo tada ir prasidėjo visi keisti dalykai. Thank you.
Tą naktį mes išbuvome pasislėpusios vieno namo laiptinėje. Ryte išėjome į gatvę, džiaugiamės laisvę.